Vilniaus apygardos administracinis teismas, gavęs generalinės prokuratūros prašymą naikinti miesto savivaldybės išduotą leidimą gėjų eitynėms už lygybę, nes šios esą kelia pavojų visuomenės saugumui, laikinai sustabdė šio leidimo galiojimą. Tai reiškia, kad šią savaitę eitynės legaliai vykti negalės. Seimo socialinių reikalų komitetas prašo vyriausybės išvados dėl siūlymo sumažintas pensijas mokėti ne dvejus, o vienus metus. Už tai trečiadienį balsavo 5 komiteto nariai, tiek pat prieš arba susilaikė, tačiau komiteto pirmininko balsas lėmė, kad būtų kreipiamasi į vyriausybę. Taip pat trečiadienį socialinės apsaugos ir darbo ministerijos vadovybė pateikė siūlymą pensijos amžių iki 65 metų pradėti didinti nuo 2013-ųjų, moterims kasmet pridedant po 4 mėnesius, o vyrams po 2 mėnesius. Parlamente tęsiasi kova dėl to, kurios politinės jėgos galimas nuodėmes turėtų tirti opozicijos inicijuojama Seimo komisija galimam politikų poveikiui teisėsaugai. Opozicijos parlamentarai siūlė riboti komisijos tyrimo sritį tik šios Seimo kadencijos darbais. Valdantieji, kad būtų tiriamos ir praėjusios kadencijos galimos nuodėmes. Europos komisija skelbia, kad šiemet Lietuvos ekonomika trauksis 0,6% bendrojo vidaus produkto, o kitąmet augs 3,2%. Anot komisijos šiemet bedarbių daugės iki 16,7%. Lietuva užmezgė diplomatinius santykius su Haičio Respublika. Atitinkamą komunikatą savo vyriausybių vardu Niujorke pasirašė Lietuvos ir Haičio nuolatiniai atstovai Jungtinėse tautose, ambasadoriai Dalius Čekuolis ir Leo Meroresas.